Klausimai įdomus, tokių nebuvau niekada sulaukęs. Matyt, žmonės tokie įdomiai iš kažkur atėjo. Tai ačiū Jums, kad Jūs atėjote, visai įdomiai. Koks Jūsų požiūris į pažeminimą prie kitų kolegų darbe? Nu, aš jau tai sakęs, paieškokit mano YouTube, žiūrėkite. Kiekvienas žmogus turi save lavinti ir stiprinti čia ir ugdyti save pats. Tam pradžiai įveda į gyvenimą teisingai tėvai, tėveliai. Kol tu mažas, tu negali mesti tave dviejų metų vaikai, gatvė, eik užsidirbti pinigų ar ten dar kažką. Tėvų įvedimas į gyvenimą yra geras arba blogas. Geras, jeigu žmogus tas nu, progresuoja, auga, taip toliau. Blogas, kada, nu, viena iš priežasčių yra tas patyčios mokykloje, kas pas mus čia buvo įsisukę, ačiū Dievui atslūgo. Kai bausdavo kažkodėl, tai, nu, tarkim, kariaudavo, ne su problema, kad vaikas negali pasirūpinti, apsiginti, tiesiog sugebėti, susitarti su didesniu, draugauti, taip toliau, nes gyvenime teks. Nes negali būti stipriausias pasaulyje, aiškiai, bus žmonių, kurie stipresni, galingesni, turi aukštesnį statusą, vadovai tau toliau, tau teks su jais susitarti, paklūst, jo, visai, įsiteik tam, kad nušauk, būt šalia, užsidirbti, išgyventi, reikės, tai gyvenimas, to reikia. Ir to jeigu nėra, ką daro tada? Reikia tą mušeiką, jį reikia bausti, jį drausminti, yra išaugdut vaiką kokį, kuriam reikia rūpintis, jis visi kalti. Aš geras, visi kalti, nedamoka, muša, skriaudžia, nemyli ir taip toliau. Ir va tokia auka į gyvenimą pataiko. Todėl ir kolegos darbe taip pat, nu tarkim manot kaip mane, galima labai pažeminti kam nors. Nu pavykstu labai jau. Ne, kodėl? Man ką pasisekė? Ne. Yra tokių, kurios visi skriaudžia. Nu tai žinot, ne. Tai va čia reikia ugdyti asmenybę pačią, o ne kaltinti visus. Nu tai čia nacizmas. Mes super rasė, kiti niekšai, nes ne tokio, kaip mes norim.